diena, labas vakaras. Šiandien yra sausio pirmoji, naujieji metai. Kai visiems būna pagiras ir labai, todėl net nežinau, ką veiksime čia. Tiesiog dabar atvarėme Maksimą bišiuką, ten čia valandą dienos. Jau beveik, jau labai reklamuoja orchidėjas. Naktį klausėm juodos orchidėjas ir visokių kitų. Šiaip jo, kas praėjo visai neblogai, asmeniškai tikrai patiko. Taip ramiai praleidome viską, epizodas bišį grybavo, bet nieko, nieko. Ateip draugai, padarysime tokį lengvą epizodą. Maksimui dabar esam, reikia kažką padaryt. Man siūlė įvyti dalėti šitą visą sukrautą paletę, bet sakau, ne, kam reikia. Aivaras nuės, aivaras bus šiek įdomas. Įsivaizduok, čia Aivaras leidžiu. Tai va, kai vienai, dabar sveva. Tiesiog, leidžiu laikį. Buvo ir žlavo ir... Dovanas mamai. Pirkit kokius. Pats tas. Žinot lifehacką? Kaip pasikačiavinti nemokamus svoris, atvarykit į parduotuvės. Ir visi. Lifehackas dar vienas. Kai norite įsipūsti nosį parduotuvėje, ateinate į paimtų skyrių ir galite nedaryti irgi. Negalima. Paskutinis lifehackas šiandien, jei norite į tualetą, ateinate į paimtų skyrių. Plaukiam laivu iš Maksimos. O šiaip realiai? Tiesiog varysime, nuspirsim papildymą čia ir išeisim iš Maksimos daugiau. Jeigu nepirksim. Ledai, ledai, ledai. Kokių ledų mes dabar paimsime? Nikas dabar esu. Marshmallow, tipo tas džėjus. Šaltas valfiukas, žiūrėkit kiek daug. Kalbant rimtai, koks ledus jūs mėgstate, rašykite komentaruose. Mano šiaip mėgstamiausia yra kyviniai, po to eina karamelinį. Vėl dabar galvoju, kokius čia pasimgeriu. Atėjom tik tai šitą papildymą, bet išeisime dar su ledu. Buvom užpakis. Interakcija. Jis uždėjo mane. Grįžtame tik tai sausio antrą naktį namo. Ta prasme, pasižiūrėkit kaip tamsu. Bet ir to pačiu šviesu. Ta prasme, laukia būt tikrai šviesu gero. Ir nėra labai šalta, tai yra nuostabu. Visi mėga, reikės dabar tyliai išliukinti kažkaip. Čia iš tikrųjų draugai dar padarysime tokią kaip ir antrą atskirą temą epizodą. Buvo viena tokia kaip ir Maksimui pasilinksminimo, o kita tema tai bus 2018 metų planai ir ką galbūt veiksime ir kažkas tokio. Pabiški, Aiva, pabiški. Šelmiuk, nebijok. Taip būna, kai naktį jūs nori valgyti. Ta prasme, belė kaip. Ir aš dabar taip vertinu šitą mėsą. Aš labiausia valgiu viskas gerai, tik grįžau namo, svalgiu vieną šią saldainiuką. Vse, valgyti susinorėjau. Bet belė kaip ir taip skanu dabar kažkodėl dar. Žiūriu, pizzas dažutė, dar gavau pizzas, bet atidarau tuščią ir toksai, fuck. Tai paskui Aivaras stebėsi, kodėl Aivaras taip beria ir pilnas spalvų. Jei iš tikrųjų atsiprašau kažkaip netaip perteikiu šį epizodą, iš kad pasakau, tikrai nenorėjau to padaryti ir kažkas tokio. Draugai, 18 metai, šuniški metai, pirmieji metai šiuose namuose, kai nebebus granto. Jau šiaip, ta prasme, absoliučiai, kiekvienais metais visą laiką grantas būdo su jumis, mes neturėjom jokio kitą šuns, tik vieną grantą. Ir tiesiog va, tik jį, ir dabar taip. Bam. Tai dar šuniški metai kažkaip toksai grūzas dvigubas. Man toliau apie 18 metus, jie turėtų būti visai nustabus, manyčiau. Ta prasme, bus sunkumų kaip ir visą laiką, bet manyčiau, pasieksime viską. Ta prasme, mūsų planai yra tokie, kad dabar išlaikome sesiją, išlaikome visus egzaminus, mokomės toliau. Epizodai biškį vėl gal nukris dėl to, kad daug darbo reikės įdėti į pasiruošimą egzaminams ir panašiai. Todėl darysime tai po to. Tada vėl prasidės paskaitos ir vėl viskas bus gerai su epizodais ir panašiai. Tai va. Bet iki tol dar turime išgyventi, o šiaip judant tolyn ir užbėgant už visų mokslų. Pagrindinis tikslas yra šiemet pasiekti 10 tūkstančių, mažiausiai. Bandyti nufilmuoti šoką tai reklamą, kad kažkas paimtų, tiesiog mane pastebėtų ir sukurti kažką žymiai daugiau negu tik paprastą vieną dėlį vlogą. Ta prasme, kažkokį short movie ar kažką daugiau į televiziją ar panašiai. Norėtų dar kažkur įsidarbinti ties kameromis ar panašiai, susirasti nors vieną kitą remėją. Ir tiesiog išlikti tokiam pačiam laimingam, kokio esu dabar. Todėl tokie yra planai. Kol kas tik tokie, po to žiūrėsime, gal jie išaugs dar daugiau, norėtųsi, kad jie išaugtų, nes ta prasme reikia užsibrėžti kiek tik įmanoma ir viską įgyvendinti, ne tik, kad va, darysiu tai, bet nieko nedaryti. Mes tai darysime, bent jau aš tai darysiu, nežinau kaip jūs, todėl, jei norite, galite parašyti tuos savo, sakykime, naujo metinius tikslus, ką užsibrėžėte šiemet pasidaryti į komentarus ir paskui šių metų pabaigoje galėsite paskaityti, pasižiūrėti ir gyvendinant juos ar ne, nes jos užrašai, manyčiau, tada dar didesnis būna aktivacijos pliūpsnis, kad daryti tai.
Tai va. Šiaip draugai, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekite asmenį, mylėkite save, mylėkite kitus, 2.18. Ir štai mes. Su šiais epizodais vis dar judame į priekį. Ir jie dar tikrai greit nesibaigs. Pasitiksime 2.19, žinokite, ir jūs su šiais epizodais. Iki draugai. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ką šiandien darai? Kad tavo, ne? Tai va, draugai, mylius visus. Eglutę jau reikės nupuošti greitą, ne?